Vinco Kudirkos tautiška giesmė jau nuskambėjo čia Kėdainiuose, o dabar Deivido Zvonkaus Lietuvos krepšinio lygos himnas pasitinka Kėdainiuose susirinkusius krepšinio sirgalius. Be Klaipėdos Neptūno sirgaliai bandė surengti eiseną iki arenos. Saujelė sirgalių su jie Kėdainių arenoje ir jie palaiko savo ekipą, kuriai Mindaugas Girdžiūnas pelno 5 tašką iš eilės ir Klaipėda turi 5 taškų persvarą. Gražiai sužaidžia Petrilevičius ir 2 taškai su pražanga. Toli drąsiai metą iš vidutinio nuotolio labai retai tokioje aukštaugių stumdymosi kovoje. Mažeika. Tačiau krepšio Grantui, Grantas prieš Volkų, puikus Grantų judesys. Iš dešinio atakos krašto, tačiau neskuba Klaipėda. Šarakauskas iš toli, 3 taškai. Žaidimo ypač silpnai tą daro Klaipėdos Neptūnas. 25 metimai iš žaidimo, tik 9 iš jų buvo taiklaus. Šiandieną nesusiduria su tokiomis, tiksliau susiduria su tokiomis problemomis Neptūnas, kaip ir ten Džermeinas. Labas! Netoli kamuolį kontroliuojančio krepšininko, kaip sunkiai turi dirbti, dėl uždarinėja dviese. Varžovų žaidėjai 2 sekundės metimui, Lavas. Girdžiūnui, prie Girdžiūno Vokeris, gera ir vėl Granto užtvara, vėl sukurta erdvė ir dar 2 taškus. Čia sukurti erdvės, Ignui Vaitkui, 5 sekundės metimui, Vaitkus į kraštą, Smiljanečius iš toli, 3 taškai. Šarakauską pakeitus Džerajui Grantui, iš karto aikštėje pasirodo ir Karolis Petrukonius, koks Granto blokas. Šį kartą prameta kamuolį nusiima Beliauskas, gražiai ten atitvėrė. Jį kačinas, o čia puikiai greito ataka ir Arnas Butkevičius. Loftonas. Paskutinė minutė. Loftonas po krepšių puikus reidas taškai. Walkeris. Petrilevičiui. Kėdainių Nevėžis. Girdžiūnas varžovo aikštės pusėje. Atmestas kamuolys Šarakauskas. 3 iš 3. Kitame aikštės gale. Perdamas Kačinui, Kačinas Girdžiūnų, Girdžiūnas laisvas, iš toli 3 taškai. Girdžiūnas sugeba iškišti kamuolį Kačinui ir pusavio laimėtų-pralaimėtų rungtynių pranašumą prieš Utenos Juventusą. Walkeris iš toli, Walkeris, svarbiausia ataka šiose rungtynėse, Walkeris. Pameta kamuolį Daiguonas Walkeris ir Klaipėda švenčia sudėtingą pergalę čia Kėdainiuose.